Šiandieną svečiuose pas mus yra žinomas Kauno veikėjas. Dabar labai susikaupęs, bet šiaip šaunus, linksmas, pasišypsantis rūkas, vardu, pravardė gal, Alekna. Labas. Labas, labas. Kaip laikaisi? Puikiai, gerai. Kaip? Geras oras, gražu, kūnės, palaikai. Tam, kas nežino, draugai, mano, kas pas mus šiandieną studijoje yra, galiu trumpai supažininti, tai yra rūkas, kuris turi 800 tūkstančių peržiūrų. Facebook, YouTube, ar ne, ja. Su savo video filmuku, kuris vadinasi Alekna balkone. Ja. Tai yra tavo visiškai freestyle'as, tu esi, kaip čia, lyriškas gangsteris? Ne, aš tik vangsteris. Vangsta. ten kaip, nu, freestyle'as, daug kas sako, kad ten freestyle'as, bet ten būna ir geresnių freestyle'ų, iš tikrųjų, dėl jokio formą, tiesiog yra leidom laiką, tada pajutau, gal kažkiek išeina, tas mintis greitai sudėliot, kažkaip išreikšt save. Ir ką žinau, kuo toliau pasmogiau į balkoną, tiesiog išėjau papaikolinti, kažkas nufilmavo ir taip pagalbės. Tu dabar esi rašęs jau kaip tik nufilmavęs ir padaręs klipą. Jo. Kuris galima tai smarkiai daug krenta laikų iš tokių peržiūrų YouTube'e. Ir kiek jau dabar yra? 500 tūkstančių, ne? Nu jo, pusę milijoną per savaitę aš tokių Lietuvoje dalykų nematęs iš tikrųjų tokių mastų. Nežinau, kas čia daras, kas čia per banga. Ir... Aš ten nereikiu, kad aš esu geriausias, numeris vienas, priešų neturiu, savęs nekeliu, tačiau, nežinau, žmonėms patinka ir aš irgi darau tai, kas man patinka, kas mane veža ir tiesiog taip gaunas. Palanga labai gerai, atvažiavau tik vakarą su riedutininku šaika. Ir... Kokia šaika? Riedutininku. Riedučių šaika iš Kauno, Rulinė Viktor, ir atvažiavom į palangą, pasijungėm vakar šiek tiek aparatūros, pirmą valandą nakties prie dieno kavinės. Pasijungiam kubą, pasijungiam instrumų, pasiėmau tokį mažą mikrofoną. Aš matau tas jūsų kojas, čia su mikrofonu gal buvot vienas atsistojęs. Jau aš matau tą tavo juodas triukę, bičas čia ramiai, kas šiek tiek visi čia parūkę atsipūtę. Kartais būnam atsitūpę, kažkas eina prie pulkepo su lengvu repu. Man patinka kaip iššoka, nes tai daryti moka, jeigu būčiau valančiūnas, tai jai įkalčiau stogą. Tokį lengvą bloką, taukiasi į mintis, man patinka kaip judi, kai tu mane taip jauti. Ir pasakyk, kaip tu mergaitė, ar turi gerus pakus. Jeigu nori, aš tau būsiu į karalių panašus. Jeigu nori, būk į mano karalienę. Ten pas mane buvo lengvai paruošiai man vakarienė. Taip, man patinka, auskarai mane svaigina. Bet tavo šiandieną manęs nekabina. Nes freestyle'u čia maitina Alekna, nes šiandieną juda Draugai, bičiuliai, mano Alekna balkone yra toks žinomas jo YouTube'inis video ir mes dabar turim čia Alekną pas save gyvai, tai kodėl jo dėl to neišnaudojus. Nieko prieš? Aleta, nebijok, tu esi parengęs kažkokių tai lengvų freestyle'ų savo. Nu tai kaip tu čia tą freestyle'ą parengsi, nieko nerengi tiesiog. Atsiprašau, netai pasakiau, tu esi savo lygis kažkaip parengęs. Ne. Nesi? Ką matau? Tai labai gerai. Gal nori pasakyti freestyle'ų pamaryti? Ja. Žiūrėk, mūsų iš pradžių. Aš čia. Musik, garso. Diena ir na čia visi pučia ir tu čia palanga, prie Maiko Alekna, jo. Aš matau, panelė čia įrėrė į jūrą, turbūt visą žiemą dailinu savo figūrą. Akiniai. Kad galėtų į palangą atvažiuoti, man patinka tavo marškiniai, tavo akiniai, čia limpa mano sakiniai, pistailas eina. Dviratis. Aš čia darau suprovizuotą dainą, ir jeigu tu sakai, gali vairuoti dviratę, aš galiu padaryti prie baro kavą šaltą latę, nes prie mano repo jau visi pripratę. Šortai. Ade, ir man būna, jūs atvažiuojat, čia prie pajūrio ramiai visi atsipalaiduojat. Čia tikri yra palangos kurortai, man tai Dzininkevičius raudoni šortai. Nes čia bakūras, nei bei watchas, ant mano rankos, ne atikienas watchas. Aš tiesiog savo čia darau, ramiai eilinį kartą prie Maiko varau jau. Palangos tiltas. Ir aš matau, žmonės komentuoja, jie ten prie kompiuterių dažnai piktai loja. Jie prakaituoja, o pas mane čirka į piltą, aš šiandien matau palangos tiltą. Tai ne jama envy, bet juk į tą čiuvą jūs žinot visi, tad gerbkite jį, nors jeva būna tik motociklai, sumeskit kokį čiriką, bus man vėl kirpiklai. Nes paprastas va toks esu žmogus, man patinka saulė ir tas palangos dangus. Aš matau, kai šiandien saulė šviečia, ir vienį kartą Alekna visus įsi pakviečia, check this out. Yeah! Alekna gyvai čia pas mus per Zip FM iš palangos. Smeliukas! Jau, tu man atėts bachuriukas, pas mane mineralinio batuliukas.
Ačiū visiems, kas mato, šiandien bitai čia ne sindikato, bet klausykit tai, kas tikra, čia muzika nesuvaidinta. Žuvėdra. Jau, dabar aš matau dar tik raidžių, man patinka, ką jaučiu, aš nesikeikiu, nes to nereikia, freestyle'as tikrai man raimę suteikia. Ir aš matau, kaip skraido čia paukščiai, čia mano freestyle'as, mano kosmosas ir mano aukščiai. Ir jeigu tu sakai, kas skraido čia žuvėdra, man jinai cin, nes man čia tai giedra. Ir viskas taip lengvai, ir viskas taip gerai, aš matau, kaip į mane žiūri visokie vaikai. Taip turbūt, tai čia didžiausia mano fanų bazė. O aš sakiau, atvažiuokit į Kauną į Urmo bazę. Po šešis lietus, noriu darau geriau palanguojimo kitus. Pasitinku čia audringus lietus, nes man tai patinka. Mergelėms irgi tinka viskas, kas madinga. Jos nori rankose turėti aipedą. Dažniausiai į klubą ateina su artigena, prada, su praba. Aš darau čia rimą savo. Jeigu nori, aš galiu nutilti. Ir dabar Mackevičius prie maiko irgi gali prabilti. Gerai, žodis radistai, tegul būna. Daug atsigert žmogui. Ramai, ne taip? Elektrau. Radistai. Nu ką, radistai, laikykit kardamą, kad mes atvažiavom. Come on. Jau, radistai truputį visai labai aragavom. Jau, čia dabar sėdi trys radistai, visi žino, šitie žmonės tikri zapadlistai. Jie mėgsta žmonėm dažnai skambinėti, per telefono laidą juos išdūrinėti. Ir žmonės patiklos tokiai Lietuvoj, sėdi vietoj, o aš dėkingas vėl išlieku Lietuvoj. Ir jie skambina per tą ragelį, sako, ei, atvažiuok pas mane panelė, bet jie dažniausiai įsikūnė į kažkokį aktorių. Aš ramiai ZPM pervažiuoju su traktoriu, nežinau, ką čia darau, nežinau, kodėl į palangą turbūt atvažiavau. Wow. Kebra, kas plėžė, pabluojam visi, figūra, kad galėtų prie pajūrio atvažiuoti, kad šito vietą galėtų atsipalaiduoti. Matau, bakūras pasiėmės ir kas kas suvėlė, vaikystį statė pilį ir kas jas mėlė. Jo, jis irgi buvo mažas, kaip Stevas Nešas, o aš čia tai darau, nes kristalą čia jaučiau. Ir man patinka matyti šitą objektyvą, eilinį kartą šaudo tiesiai aš į įrimą. Ir matau, daug visokiausių žmonių jie filmuoja, kokie akujeni telefonai, muzikiniai fonai, kurie akujenai skamba. Jeigu nori, aš padidinu dar tempą. Nes turi mylėti, judėti, kiek vajot kovot. Negali nepasiduot, turi giliai kvepuot, jo. Ir jeigu norit, sakot ne freestyle'as. Čia tiesiog mano lengvas eilinis raimas. Ir žmonės sako, reikia pasirodymų. Mums reikia gatvėj tų tikrų įrodymų. Jie kalba, nors net manęs nepažįsta. Realybėj sutrinka mane iš karto pripažįsta. Nes šitas čivas daro gatvėj ir jisai turi širdį. Ir tie būnė visi paprasti žmonės tai girdi. Ar aš nežinau, ar yra repo Lietuvoj? Atsakykit man, motherfuckers, ar yra repo? Ar yra repo? Yra repo, viskas aišku. Gero vakaro, mes čia atsitaipėm 4.